Visos dalys jau sumaketuotos, ant simuliatoriaus išbandytos, pats laikas pasižiūrėti, kaip jos kepa ir mes atvažiavom pas mūsų draugus 3D Creative. Einam. Dirbant su kiekvienu tokiu projektu, kuris yra susijęs su lenktynėms, su automobiliais, tai svarbiausias dalykas be abejo yra precizika ir tikslumas. Tai ir šiuo atveju tai yra mūsų pagrindinis tikslas. Ir visose tokiose projektuose tas ir yra smagiausia, kai mes galime pagaminti tikslią detalę tokią, kokios reikia klientui, kokie yra kliento poreikiai. Ir visą tą mes galime atlikti kompiuteryje, tiksliai sumodeliuoti, atspausinti ir turėti galutinį tą tikslų rezultatą. Sluoksnis po sluoksnio 3D printeris jau beveik parą spausina vieną iš galinės arkos dalių. Aš sakau vieną tik todėl, kad visa galinė arka čia tikrai netiltų ir mes susegmentavome į tris dalis ir toj parodysiu, kur atsiranda visa magija trasoje. Dabar jau daugmaž galime įsivaizduoti, kaip atrodys galinė škiro arka ir visas triukas yra tame, kad oras eis čia virš tos arkos ir ją spaus žemyn ir labai švelniai išeis ten per galą. Taip mes turėsim tame rate daugiau sukibimo ir mažiau užtruksime trasoje. 3D spausdintuvai savo darbą kantriai jau atliko ir mes važiuojame į bazę uždėti detales, pasižiūrėti, kaip viskas atrodo ant automobilio. One eternity later. Štai atėjo vasara ir mano rankose škiros lenkstis. Prireikė poros prototipų, kol detalė gausi tokia, kokia reikia. Pagaliau jinai yra užbaigta ir pasiruošusi tapti formą. Štai taip atrodo formos nuėmimui paruoštas slenkstis. Jisai turi tokius papildomus kraštelius su plastelinu, kad kai iš formos bus ištrauktas gaminys, labai aiškiai matytųsi kontūrai, kur reikėtų nupjauti galutinį produktą. Neiškentėm, prototipus sudėjom ant mašinos, patys matot, kad škiras dabar atrodo nesveikai raumeningai. Dabar iš detalių bus nuiminėjamos formos ir gaminami gaminiai tikroms detalėms. Visko neišpasakosiu, likit įsijungę.